Sveiki draugai, sveiki visi. Contribee kanalas Žvejo kelias su Richardu skelbia nedidelį žaidimą. Junkitės prie Contribee kanalo, tenai galėsite laimėti štai tokią rytelę. Šimano rytė, hopla, jinai va tokia. Fiderinė rytukė, ką jums reikės padaryti? Prisijungus prie kanalo, jums tiesiog reikės atspėti mano sekančio žūklės svorį. Kas artimiausiai pataikys į mano pagauto žuvies svorį, tas gaus dovanų Šimano rytelę. Junkitės prie Contribee kanalo Žvejo kelias su Richardu. Žiūrėkite ilgas laidas, žaiskite žaidimus ir laimėkite. Iki.